Nėra čia ko slėpti, pasakysiu jums viską tiesiai šviesiai. VVKM 4 niekada nebuvo labai geras krepšinėje. Jis nemokėjo tai pašokti, tai keli mesti. Kiekvieną kartą, kai jis mėgindavo išmesti kamuolį, gaudavo spogą, kuris padengtas čerpėmis, įsivaizduoja čerpėmis. Geriausiu atveju jis tai nedamesdavo, o apie metimus iš po krepšio, na apie jos geriau iš jūsų nekalbėsim. Visi, su kuo žaidė krepšinį, jį vadindavo nevykėliu. Tačiau viskas vieną dieną pasikeitė. What the fuck, koks idiotas čia batelius paliko? Va, reikia nusikabinti. Nice, nauji bateliai. Gal dabar būsiu geras krepšinį. Oh shit, MJ, žiūrė, MJ, žinai ką tai reiškia? Čia Michael Jordano bateliai? Ar tu durnas? Čia Mačiulis Jonas. Aš turiu Mačiulio Jono batelius. O gal Maironio? Nežinau. Nesvarbu. Esmė, kad juos toj persidėsiu ir tapsiu tiesiog superstar ant krepšinio. Dabar jaučiuosi, jog su šiais Jono Mačiulio bateliais galiu pataikyti iš bet kur. Toks įspūdis, kad tai yra stebuklingi batai. Work it, žiūrėjote šį puikų video. Nepamirštė paspausti patinka. Šie stebuklingi Jono Mačiulio bateliai yra iš tiesų magiški. Na ir susimatysime kitą kartą. Ate. God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always...